Gerai. Degimą. Čia. Opa. Bandom kurt. Bakas gaidys. Reikia perdarinėti. O gaidys todėl, kad važiuojant dinginėja kuras. Darant kairį posūkį, ilgą agresyvų posūkį, visas kuras į kairę pusę, opa, pompa sausa, gestam. O taip yra todėl, kad darant šitą baką buvo panaudota standartinė pompa ir viduj padaryta va tokia sraigė. Viduj yra susukta blėka tokia ratu ir aš taip naiviai tikėjausi, kad čia bus pilna kuro ir kai tas bakas judės, tas kuras teliškos tos sraigė ir per daug nieko nedings. Taip nebuvo. Kuras labai tvarkingai varydavo į kairę pusę, pompa sausa, variklis gesta ir viskas. Pertvarų nėra, alsuoklis, va šitas va cibukas čia alsuoklis, viduj yra susuktas toksai vamsdelis ratuku. Galvojau, kad tas vamsdelis užsipildys kuru, bet realiai galės per čia patraukti orą. Saulė pašviečia, kuras eina lauk, dėl to, kad slėgis sukyla, išsiplečia, per čia viską varo lauk. Tai va. Kas dar blogai? Čia turėjo teoriškai būti kažkada tai kuro lygio matuoklė. Ir iš to kuro lygio matuoklės taip ir buvo tik tai va toks daiktas, dėl to, kad standartinė kuro matuoklė yra per ilga. Tai aš ją, taip sakant, gumą užsandarinau ir tuo baigėsi. Tai planas šitą daiktą yra pakeisti tokiu pačiu, šiek tiek žemesniu, dėl to, kad dabar jį kišant į mašiną pusę valandos reikia tarp visų tenai laidų ir geležų vargt, kol jį šiaip taip įkiši, dėl to, kad visų remiasi, kur gali remtis. Aš apie 2 cm jį pažeminsiu, sudėsim kelias pertvaras, padarysim čia tokį kur atskirimą, įdėsim gerai žinoma Bošo 44 pompą, čia ne ta, nesvarbu, duosiu kitą, tą, kurį reikia. Va, šitą. Žodžiu, planas toks. Įleisim pompą tiesiai į baką. Čia padarysim atskirimą. Papildomai bus paėmimo pompa įdėta su filtru, kuri iš pagrindinės talpos kels į liaudžiškai vadinamą atstoiniką. Šitą pompą visą laiką mirks kure ir kad ir kur važinėtų mašina į kairę dešinę, nesvarbu, čia visą laiką tam atstoinikė bus pilna kuro, dėl to, kad pakelimo pompa visą laiką per viršų varys atgal į kuro baką. Tai va, planas toks, pasižiūrėsim, kaip pavyks įgyvendinti. Štai kuro bako papildoma talpa, pagrindiniam siurbliui baigta, visiškai apačia uždara, viršus toksai tik šiek tiek sukabintas, ir čia bus
Kuro perteklius išleidžiamas lauk, pagrindinė talpa ir va, yra sustatytos pertvaros. Viena ir antra. Šita turės mažiau skylių dėl to, kad per apatinį plyšį va ties čia bus plyšys iki dugno, pilnai nesueina. Todėl čia bus toks maždaug centimetro didumo plyšys, o kita pertvara sieks dugną praškai pilnai, bet turi daugiau skylių kurui tekėti, tai tiesiog, kad neteliškuotų kuras talpoj per daug laisvai. Ir viskas, dabar bandysim suvirinti viską į krūvą, uždėti dugną ir tada virinsim štuceriukus kuro pompai, filtrui, prijungimam. Tai kas dabar šią minutę padaryta? Pakelimo pompa pritvirtinta, per kuro filtrą kelia kurą į mažąją talpą, į kurią yra įleista pagrindinė tarbinė pompa, kuri aptarnaus purkštukus. Čia pasijungs grįžtamas per slėgio reguliatorių. Čia turiu tokį daikčiukėlį. Pajungsim per slėgio reguliatorių atgal į pakelimo talpelę. Čia yra, kaip minėta, kuro lygio matuoklė, o šitą vietą sukasi kuro bako alsuoklis. Čia užpilimo anga. Ir viskas tam, kad kuro pompa neturėtų kontakto su korpusu, padarėme tokius dėliukus, tokius peiseriukus plastikinius, kurie įsistato iš apačios gražiai čia taip jauselę. Ople, iš viršaus. Opa, varžtu prisitvirtina ir jokio kontakto su žeme. Taip, kad kuro pompom turėtų būti viskas gerai. Tai va, dabar pasitikrinsim, ar tos kuro bakas per niekur neleidžia, o prieš tai buvo tikrintas, suvirinimai buvo lyg ir tvarkoj, bet dabar patikrinsim sujungimus visus aplink pompas ir tada dėsim į mašiną, bandysim gal ir kurti. Kadangi į šitą kompą įrašytą programinį įrangą vapšė neveikia, nes aš nežinau, ką ten įrašiau, kažkokį šūdą ir pamirškau, ką ten įrašiau ir dabar nežinau, ką ten įrašiau. Tai prijungiam tiesiai prie siurblio, pabandysiu priglausti ir žiūrėti, kas vyksta. Juda. Pabandom palaikyti ilgiau. Juda. Gerai. Prisijungiam pagrindinę pompą ir pažiūrim, ar jinai sukels slėgį reilę ar nesukels. Nes jeigu sukels, tai reiškia atstoinikas pilnas kuro, jeigu nesukels, reiškia kažkas ne taip. Padarėm tą patį, ką ir su pirma pompa, laiduką tiesiai, opa, pabandysim priglausti ir žiūrėti, kas veikia. Dabar pagrindinis klausimas, ar neleis per šitą grožį suvirintą. Čia taip biški prisnargliuota, bet man kitaip neišėjo. Tai va, nes panašu, kad čia yra biški kitoks aliuminis, galbūt kažkoks tai duralis, dar kažkas. Tai va, čia buvo paprastas. Tai pažiūrėsim, ar čia neleidžia, čia pagrindinis klausimas. Ir aišku, ar yra atstoinikė kuro. Tai ką, bandom pažiūrėti, ar veikia. Brizgė. Gerai, bandom dar kartą. Kyla slėgis. Kyla, girdžiu kažkur kažkas myža. Girdi? Šnypščia. Kodėl šnypščia? Kas šnypščia? Kur šnypščia? Taip, per mano puikiai virinimą šnypščia. Och, tu zaraza. Reikės nusimti šitą bėgelį. Ir, nežinau, kažką su juo daryti. Bandyti virinti iš naujo, bet nesu tikras, ar pavyks. Man atrodo, kad šnypščia per čia kaip ir galvojau, nes čia yra va toks tarpas fiksaciniai blėkai. Ir aš čia iki galo nepirėjau privirinti.
Dabar bandysim nuimti tą bėgelį, virinti iš naujo, bandyti nesusisprogdinti, nes jis dabar vėl pilnas kuro, reikės jį kažkaip išsiplauti. Nu ir tada bandysim vėl su pompa žiūrėti, kas darosi. Žodžiu, kaip ir galvota, va šitoj va vietoj iki galo neėjo prieiti privirinti, išpjoviau kampą ir matosi, kad čia va nesulieta. Ir per šitą vietą jisai leido kurą. Tai dabar aš čia išveisiu, apvirinsim ir bandysim dar kartą. Šį kartą pavyko plėti gal šiek tiek gražiau, ypač kai išpjoviau kampą. Vis dar toks, biški kiulkis, bet panašu, kad skilučių gal ir nebeliko. Bandysim dėti ir žiūrėti, ar iš tikrųjų niekur nepučia. Ir tada džiaugsimės arba virinsim iš naujo. Tai va, surinkom atgal viską, bėgelis vietoj, antgaliai priveršti, žiūrėsim, ar kuro nebeleis pro naują virinimą. Nu ką, bandom. Ir žiūrim, ar slėgis kyla ar ne. Dar truputį. O, sukilo, laikosi. Reguliatorius ties 3 barais ir stovi. Bėgelis tylus. Nešlampa. Bandysiu įjungti pompą, palaikyti, pasižiūrėti, kaip kuras grįžta ratu. Kokį slėgį rodo, kai dirba? Keturis barus rodo? Aha, reiškia rodo 1 baru daugiau nei rodė prieš tai. Su originalia pompa. Reiškia, reikia bandyti truputį atveršti ir palikti ties 3 barais. O dabar pasiklausykim, kaip dirba abi pompos vienu metu. Turėtų zyst kaip atlaikusios. Taigi, pakelimo pompa, viena. O čia pagrindinė pompa. O dabar abie 2. Jo, tylu nebus. Nuo praeito karto softo nesusitvarkėm, taip ir liko. Tai kursim laiduku. O kadangi softo nesusitvarkėm, tai dabar rašėm daiktą, kuris tiesiog įjungia degimą ir nieko nedaro, dėl to, kad mygtukai neveikia dėl kažkokių priežasčių. Žodžiu, įjungus pagrindinį kirtiklį, iš karto įsijungs degimas, tada su laiduku paleisiu starterį. O kai reikės užgesinti, bus labai elementaru, jungi pavarą, atleidi sankabą ir užgesto. Tai va, pasižiūrėsim kuro mišinio riebumą, ar ką rodys, ar viskas tvarkoja ar netvarkoja. Ir bandom. Gerai, degimą. Čia. Opa. Bandom kurt. Ir dabar gesinimo procedūrėlė. Elementaru. Tai va, pagal vaizdą lyg ir kol kas viskas neblogai.
ant laisvų apsukų variklis šiek tiek pulsuoja dėl laisvos eigos vožtuvo darbo, turbūt reiks padarinti kažkiek, o šiaip, aš žinau, viskas atrodo normaliai. Gerai, bandysim apibendrinti, ką mes čia padarėm, kiek laiko trukom, kiek pinigų išleidom ir panašiai, kas pavyko, kas nepavyko. Kiek suskaičiavom, trukom 6 vakarus ir 1 pilną dieną. Tai manyčiau, kad neužtruko labai ilgai. Jeigu būtų dirbta nuo pradžios iki pabaigos, manau, kad 2-3 dienos ir būtų padaryta. Ką pavyko pasidaryti pačiam, tai realiai visas bakas, įskaitant virinimą, išskyrus vidaus pertvarėlių virinimą, kas man nepavyko, nes nebuvo patogaus prieimo, o čia yra mano pirmas virinimas Tigu, aliuminį, tai pasitikėčiau Giedriui iš Urta Racing ir jisai atėjo, man tiesiog suvirino ir viskas įvyko staigiai ir tvarkingai. Toliau, ko nepavyko pačiam, tai šitų flanšų. Ne dėl to, kad aš negalėjau pasidaryti, o dėl to, kad neturėjau medžiagos iš ko padaryti. Todėl su visą medžiagą ir darbu aš už juos sumokėjau 20 eurų ir tiesiog įvirinau. Kiek visą tai kainavo? Pompa apatinė pakėlimo apie 80, filtras apie 15, pagrindinė pompa 150, matuoklė 12 eurų, aliuminis 40 eurų lakštas, viso nesunaudoju, yra šiek tiek likučio kitiem dalykam, bet panašiai. Fittingai AN įvirinami ir suveržiami, plus žarna kainavo apie 90 eurų. Tai suma sumarum, viską sudėjus gaunasi solidi 400 eurų suma. Jeigu kas būtų paklausęs šiaip neskaičiavus, kiek tai kainavo, būčiau sakęs 2-2,5 šimto, bet kai suskaičiuoji viską, ką sudedi, gaunasi šiek tiek daugiau negu kad atrodė, kad kainuos. Pavyko suvirinti tvarkingai, niekas neleido, pūtėm orą, iš tikrųjų po slėgiu tikrinom, pūtėm putas ant virinimo siūlių, ar leidžia ar ne, bet viskas pavyko tvarkingai, pervirinti nieko nereikėjo. Kas nepavyko, tai ne tiek nepavyko, kiek nepagalvota iki galo ir neaišku, kokios bus pasiekmes. Teko girdėti, kad Bošo pompai šitai 0,44, jinai negali gauti, jos korpusas negali gauti masės, bendros masės į visą mašinos korpusą. Todėl, kad tą pasiekti, padarėm tokius aliuminius tarpiklius ir per varžtą ir tvirtinimą jisai korpusą pats bakas masės negauna. Bet kas buvo nepagalvota, kad žarnos yra armuotos ir armavimo vielos liečiasi į fittingus ir tvarkingai atkeliauja iki variklio korpuso ir gauna bendrą masę. Nežinau, ar tai yra gerai ar blogai, ar labai turėčiau rūpintis ar ne, pabandysiu susirasti kažkokios informacijos, kas daugiau ką žino, girdėjo, darė, degė, nedegė tos pompos. Ir tada žiūrėsim, ar reikia iš tikrųjų spręsti šitą vietą, galbūt naudojant žarnas be armavimo, galbūt bandant izoliuoti galus fittingo, kad neliestų armavimo galai. Kažkaip bandysim žiūrėti. Ir ko dar nepadarėm, tai neišvažiavom į kiemą ir iš tikrųjų nepabandėm pasižiūrėti, ar tas kuras teliškuoja, neteliškuoja tuose pertvarose, ar viskas tvarkoj. Bet atėjus pavasarį, pirmas dalykas, ką padarysim, tai išvažiuosim ir pažiūrėsim. Ir tada, manau, papasakosim, ar neišlindo daugiau kažkokių niuansų, kas nepavyko su tuo kurabaku. O šiaip atrodo viskas tvarkoja ir džiaugiamės pabaigę.